Milano traukinių stotis. Laukiam traukinio, važiuosim į Genują. Iš kur plausime laivu? Po Viduržemio jūrą. Kas čia daro? Orientuotis lengva, visur viskas surašyta. Aloizas nuėjo patikrinti, iš kurios juostos išvažiuos traukinys. Čia tas laivelis. Saulė yra bloga. O čia kitas laivas. Ir vėra čia mažiau. Oi, dabar einam į laivą. Pasiutimas. Ava, jasau, koks laivas. Nu, jį žinau, ką versti, nežinau, koks turi, kokia audra turi būti ir... Bet gamta kartais. Va, čia yra be balkonų, o ten viršui, kur mes gyvensim, yra su balkonais. Tai čia kažkiek pavyks, va. Mes dabar čia vat bandome įeiti į tą laivą. Belisimą. Tai yra vienas iš naujausių laivų. Jūra nuleistas 2019 metais. Laivas mūsų nepalyginsi su tuo laiveliu, žinau. Ir jie yra. Kur mūsų gerbėjimų valtis, kur jų valtelis. Šalia valčių, matai tie apvalos, tai gerbėjimų plaustą. Gražu žuvėdros išleidimą. Ir visi šitie laivai kažkam priklauso. Šitas laivai. Kas gali nusipirkti jachtą ten už milijoną, kas yra milijardą. Pabaliu skirtingų dydžių, bet vis tiek pabaliu visi. Thank you.
visose pusėse. Čia Luizas vaikšto. Luizai! Luizai! Kapsą pasirodyk. Tai čia pažiūrėkit, kaip žmonės. Dėl ko biškį laive siūbuoja viskas ir kažkaip iš šono smėto. Todėl kad Aloizas mane apkabinės laiko. Šitą. Šitas ateikų bangos viršuje kyla. Lauktojaus Aloizai biškį paimsi bendrą vaizdą. Balta ketera vadinasi jau. Avinukai bėgioja jau prieš tokią priešaudrą. Priešaudrą, ne? Nu, ne priešaudrą, bet jau yra. Pažiūrėk va čia, kaip gražiai palauk. Va, atėjo šeimininkas. Bakstelėjo nieko tokio, važiuoja toliau. Fish edamame, what before? Da Shila e Caribe. Shila rappresenta Italia, Reggio Calabria. E Caribe rappresenta Messina. Ok? Ya, yeah. Ed ha fatto uscire nessuno dall'acqua.
giorno in più e butto via il mio tempo migliore aspettando un amore e ogni giorno si replica e ogni tanto è domenica ma io resto qui con la mia fantasia e arrivi tu nei miei pensieri e ti riaccendi così com'è tra i ricordi non c'è rumore e non si sente nessun dolore e invece no mi hai fatto male ma qualche cosa fa dimenticare non si spiega con le parole per questo forse si chiama amore chissà se poi nei tuoi nuovi pensieri ci son dentro anch'io e chissà mai se tra i tuoi sentimenti mi ritrovi e mi senti se anche tu non vuoi perdere l'abitudine a vivere con le regole inventate da noi e arrivi tu nei miei pensieri è quasi un anno ma sembra ieri e sto perdendo la convinzione che avevo sempre di aver ragione e invece no. Kad Sicilijos mafijai nepavogtų nuo nugaros man. Sako ūkininkai. Gerai, sėkti kvalifikaciją.
mi ritrovi e mi senti, se anche tu non vuoi perdere l'abitudine a vivere. I'm blue than the ocean, I'm golden like the rising sun, and I'm red with hot emotion. And when they try to hold me down, inside the box I found my way out. I'm keeping it in motion. Well, life brings me trouble, this I know. Čia yra ponas Aloizas, kuris labai gražiai atrodo. Vienoje pusėje. Kitoje pusėje. Labai gražiai čia padaryta dekoracijos su vynu buteliais. Mirgo margo, mes čia geria vyną. Thank you.
Aloizas geria alų, bet 0-0. Jeigu netikit, prašom pasižiūrėkit. 0-0, kur čia? Šiandien mūsų yra elegantiška vakarienė. Meniu elegant. Desertas, sūrio lėkštutė, cheese plate, gerai? Gerai. Cheese plate. Ir kalbai su lėkštutė? Man tik su Aloizai, saky ką nori. Fruktai. Gražų laiką už mūsų santarvę, už mūsų gražią tokią simbiozę, už mūsų draugystę, už mūsų meilę, už mūsų poilsį.